Europoje atliekų mažinimo savaitė gimė dar 2009-aisiais. Pas mus atkeliavo kiek vėliau, tačiau kas metai vis labiau skinasi kelią į kiekvieno mūsų namus. Iš tiesų, jos idėja, suprantu, irgi buvo tokia regioninis projektas, kuris paskui peraugo ir tapo labai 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 populiarus. Ir jos be abejonės pagrindinės ištakos yra akcentavimas atliekų mažinimo. Esmė tame, neapgaudinėkime savęs, nuo to, kad išrūšiavom, mes šaunuoliai. Bet ir atliekų mažinimo savaitės organizatoriai akcentuoja, tai ne išeitis, tai yra mažesnysis blogis. Gėris yra tame, kad sumažinti būtent atliekų kiekį. Apie atliekų mažinimą išties kalbėjome ne kartą, bet jei tą akcentuoja ir primena ne viena Europos valstybė, vadinasi, dar tikrai yra kur pasitempti, apie ką pagalvoti. Ir tą, pasak specialistų, turime daryti nuolat. Man tai kartais labai baisu, kad mes užmirštame tai, kad atliekų mažinimas yra kiekvieną dieną, ne šią savaitę. Šita savaitė skirta tik tai atkreipti didesnį dėmesį, visiems susitelkti ir pabūti bendrai, parodyti, kad mums visiems tai rūpi. Šiais metais Europos atliekų mažinimo savaitės žvilgsnis nukreiptas į žiedinę ekonomiką. Kodėl ji tokia svarbi? Todėl, kad mes vis dar gyvenam linijinėje ekonomikoje. Iškasam, pagaminam, išmetam. Tai Lietuvoje tai vos 4% mūsų atliekų grįžta į naujus produktus. Europos Sąjungoje 12%. Labai svarbu, kad kiekvienas prisidėtų. Gamintojai gamintų iš kažko, kas gali būti perdirbama. Jau vartotojai, kas tai bebūtų, ar verslas, ar gyventojai teisingai rūšiuotų ir kokybišką švarią pakuotę atiduotų. Na ir užsikurtų visas tas ciklas. Valstybiniu lygmeniu jau daromi gana dideli žingsniai į žiedinės ekonomikos link. Mes dabar peržiūrim viską žaliųjų pirkimų sektoriuje, nes valstybė labai daug perka dalykų, nuo kelių statybos iki stalų ir taip toliau. Tai reikia, kad valstybė pirktų iš esmės kažką, kas būtų viduje turėtų antrinę žaliavą. Ir labai daug standartų keičiama, todėl šiemet iki 10% visų viešųjų pirkimų bus žalieji, sekančiais metais pusę, o 23 gal net ir visas 100. Valstybė bei sąmoningi vartotojai rūpinasi gamtos ištekliais, mažina atliekų kiekius, tačiau sektinas pavyzdys neretai būna lydimas, švelniai tariant, akibrokštu. Žiūrėkit, kaip sutampa juodasis išpardavimas penktadienį ir atliekų mažinimo savaitę, kaip tai dera. Sunku pasakyti. Kaip spyris didžiajam išpardavimų penktadieniui gimė ir tarptautinė nieko nepirkimo diena. Dar vienas spyris kitokio požiūrio į atliekas skiepijimas mokslo įstaigose. Štai kad ir Vilniaus kolegija kelintus metus iš eilės organizuoja renginius skirtus Europos atliekų mažinimo savaitei. Pagrindinė mūsų misija – akademinis darbas, bet ir švietėjiška veikla yra ypatingai svarbi. Šviesti visuomenę, daryti poveikį regionui, poveikį mūsų bendruomenėms, kad judėtumėm į priekį. Mažinkime, atliekame, kurkime, kūrybiškai žiūrėkime ir atlikime veiklas, kurios parodytų mūsų brandžias asmenybės. Ką šiais metais Europos atliekų mažinimo savaitės renginių metu Vilniaus kolegijos studentai sugalvojo išskirtinio. Ką jūs čia matote, tai matote, kaip iš furnitūros, kuri naudojama rūbų gamyboje, galima sukurti kažkokią alternatyvę, naują, avangardistinę, gal kažkokią futuristinę kolekciją. Realiai tai nėra produkto gamyba, tai yra kūrybinis procesas, kurio metu mes kartu studentus skatiname ne tik tai pirkti naują daiktą, bet seną atgaivinti naujam gyvenimui. Ir tokiu būdu tai yra mūsų procesas realiai žmonės. Tai, ką kiti išmeta, tai toks balansas tarp išmetimo ir kūrybiškumo. Neieškom kažkokius sąsajos kurtos tą diegiam studentam. Tai mes lėtinam madą. Tvarią madą darom lėtesnę ir skatinam mažesnį pirkimą. Europos atliekų mažinimo savaitės metu ne tik buvo pristatyta ši avangardinė kolekcija, bet ir kolekcija iš vyriškų klasikinių marškinių, bei išbandyta dar viena naujovė. Kūrybinės dirbtuvės vadinsis šiukšlės meninės raiškos priemonė. Ir studentai įvairius plastikinius maišiukus dėlios, spalviškai kurs įvairius koliažus ar ne, ir gamins kaip alternatyvų audinį, kurį paskui galima būtų panaudoti įvairiams aksesuarams gaminti, galanterijai ar tiesiog alternatyvą drabužių gamybai.
Mes paprasti žmonės galbūt ne visi, bet tikrai stengiamės keistis. O kaip aukštas pareigas užimantieji, kaip elgiasi savo namų ūkiuose, ar stengiasi mažinti atliekų kiekius? Geras klausimas. Nu, aš visada darau, kad jų būtų mažiau, nes nu, pergalvoji, taip sakant, aišku, maišelio nusinešimas kartu su savimi į prekybos centrą, tai čia jau tokia, čia jau kaltas jautiesi, jeigu to nedarai, bet, nu, aišku, nenueiti reikia į radikalizmą, kad iš viso, kaip sakant, gyventi asketiškai, bet nu, gyventi apgalvotai. Tai aš stengiuosi ne tik per atliekų savaitę gyventi apgalvotai.